sekė ilgą laiką, čia žaidžiantis šio lygoje. Netgi kiek girdėjus, jų pavadinimo buvo pati lyga pavadinta, greičiausiai yra pagrindinis renėjas šoks. Labai stiprus varžovai, tiek fiziškai, tiek krepšinio intelektų. Pirmus du kėlinius dar šiek tiek laikėmės, bet esmė, kad vakar žaidėm. Dauguma žaidėjų pavargė, nebe turėjo tiek jėgų. Ir manau tiesiog, nuleidom galvos kairinės iki, nebesigynėm, o be gynybos nelaimėsim, kaip sakoma. Tad geros likusios savaitės visiems ir sveikatos vados. Varžovo kaip vertinu? Varžovo vertinu vienu iš drąsiai, kad atėjo mūsų lygą maladės vyrukai. Susirinko, mato žaidžia savo malonumui. Gal, sakykime, nėra tokio kažkokio sibriešto tikslo jiems ten būti pirmiems ar dar kažkaip. Bet jie ateina, jie sportuoja, tai jau iškart pagirtina. O varžybos kaip? Mes nepilnos sudėties, bet šiandien mums įmetimai pakrito. Labai džiaugiuosi, šiandien sūnus debiutavo mano Pavytos lygoje, tai man kaip tėvui labai, labai faina ir gan gerai debiutavo, tai smagu, smagu žiūrėti, kad jaunimas jau ateina, o mums dar kiek tų metų reiks išeiti. Tai ką, fainos varžybos, gerai, ačiū.